Ar atliekant daug pakartojimų reiškia, kad deginsite riebalus ir ryškinsite raumenis? Čia su tai ne visiška tiesa ir tai nereiškia, kad jeigu atliekate 20 pakartojimų arba daugiau pakartojimų, tai raumenys ryškės. Dėl to, kad raumenys ryškės ar neryškės priklauso ne nuo pakartojimų skaičiaus, o nuo mitybos ir nuo to, ar yra kalorijų deficitas ar nėra kalorijų deficito. Jūs galite atlikti ir 50 ir 100 pakartojimų, bet jeigu nėra kalorijų deficito, raumenys neryškės. Dėl to, kad pačios treniruotės metu mes paprastai sudeginame nedaug kalorijų, kelis šimtus. Ir kaip tokį pavyzdį galima pateikti netgi moteris, dauguma moterų, kurios eina į grupinės treniruotės ir kurios atlieka milijonus pakartojimų, jos atlieka daugiau pakartojimų, negu mes skaičių žinome ir galime suskaičiuoti, jos vis tiek atrodo, tai yra neatrodo tai, kaip norėtų atrodyti. Ir pavyzdžiui, kaip kitas pavyzdys, kita štangos pusė, ne štanga, turi du galus ir vidurį. Kitas štangos galas būtų, pavyzdžiui, sunkiatlečiai, kurie atlieka, vakar netgi šitą temą parašiau ir uždaviau klausimą savo bičiuliui Ramūnui Vyšniauskui ir paklausiau, kiek pakartojimų paprastai atliekama treniruotės metu sunkiojoje atletikoje. Ir atsakymas buvo 1.3 pakartojimai ir maksimum 5 pakartojimai, bet tai labai retai. Tai reiškia, kad iš esmės jie atliekinėja 1.3 pakartojimus ir jeigu tai yra sunkiatlečiai, kurie nėra pačioje sunkiausioje svorio kategorijoje ir tai yra tie, kuriems reikia įlysti svorio kategorijoje ir dėl to jie turi prisilaikyti dietos. Jie atrodo labai ryškų. Susiveskite Google Olympic Weightlifting ir pažiūrėkite, kaip atrodo lengvo svorio sunkiatlečiai, kurie atlikinėja 1-3 pakartojimus ir jie turi ryškius raumenis. Dėl to, kad raumenų ryškumas ir ar deginsite riebalus ar nedeginsite priklauso ne nuo pakartojimų skaičiaus, o nuo mitybos.